Sveiki, stovyklautojai. Aš esu stovykloje Rūta. Kaip ir kiekvienais metais, mes čia leidžiame smagiai vasaras. Dabar yra žiema. Žiema pasirodė ir čia, pradėjo snigti. Tačiau aš trokštu, kad žiema, kuri yra atėjusi, kad ji neužšaltų jūsų širdžių. Ir kad jūs toliau ieškotumėte Dievo. Kad jūs toliau trokštumėte karštai pažinti. Stovykloje mes tą ir darome. Mes turime Biblijos pamokas. Tačiau aš trokštu, kad tai nebūtų vien kartinis dalykas, kad tai nebūtų tik stovykloje. Aš trokštu, kad tai būtų kasdienis ėjimas su Dievu. Kasdienis jo ieškojimas, kasdienis jo pažinimas. Linkiu jums palaimintų švenčių, linksmų naujųjų metų ir aš tikiuosi, kad pasimatysime kitais metais čia, stovykloje Rūta, su Dievu.